mūsų angelai ir demonai. Sveiki, žinių radio klausytojai, čia laida Mūsų angelai ir demonai. Prie mikrofono psichologas Andrius Kaluginas ir kunigas Ričardas Doveika. Sveiki, žinių radio klausytojai, malonu vėl susitikti. Malonu vėl susitikti, tikiuosi, kad mūsų laidos jums tinka, patinka, gaunate iš jų naudos, įdomu ir būtų tikrai smagu, kad ir ši laida nebūtų išimtimi ir taip pat būtų įdomi. Jo, nes mes prakaituojam čia, o jūs, kurie šiandien klausotės radijo imtuvų, prakaituojate švenčių dienose ir ypatingai įdomioje patirtyje šiandien lygiadienyje. Tai manau, kad klausydami vieni kitų ir pabendraudami šitą pusvalandį mes ir kiekvieną savo prakaito lašelį dėsim prasmės ženkliuką. Prasmės, taip. Priminsiu, kad mūsų laidos galite ne tik klausytis, bet ir ją žiūrėti. Žinių radio interneto svetainė žiniuradijas.lt, taip pat ir išmaniuoju telefonu per žinių radio mobiliją programėlę. O šiandieną, kaip jau Ričardas jau pradėjo, švenčiame Jonines. Taip, aš labai džiaugiuosi, aš taip noriu tų švenčių, žinok, Andriu, aš galėčiau švesti, švesti ir švesti. Jis įsivaizduok. Skaniai pavalgai, skaniai inžinieri, dirbant nereikia, kokio nors ten vakarėlį rimčiau praleidi, taip, ir pasišoki, pasibūni, svarbiausia, daryti nieko nereikia, bet kaip pavargsti per šventes, kad paskui kartais būna ateina pirmanės, sakau, ačiū Dievui, baigėsi šventes, grįšim į realybę, tai va nežinau, kaip su tom šventėm. Čia pas mus gaunasi. Taip, čia bandom ir pasiaiškinti, nes mūsų šios dienos, šios laidos tema, mūsų dienos kaip šventės. O, kaip žydėjimas vyšnės, tad skubėkim gyvent, nes taip, prabėgs, nebegrįš jos. Tai va, tai išveskime šventės tiek kaip galime, tiek kiek galime, tiek kada galime. Esmė, na va, kaip tu, Ričardai, ir sakai, žinai, kad kas, o kas bus po švenčio, nuovargis ateis, tai žinoma, jeigu nesaikingai žmogus švenčia, tai nuovargis visada pareis. Andriau, drįstu prieš tavę, bet kiek aš kartu esu girdėjęs, kai žmonės sako, jeigu šiandien skauda galvą, tai vakar buvo labai gerai. Bet šiandien skauda galvą. Ar mes galime švęsti šventės, jeigu šiandien blogai, tai reiškia, vakar buvo gerai. O taip. Taip. Taip, bet ar manau, kad mes galime švęsti šventės, manau, kad šiandien smagu būtų pasikalbėti ir pasižiūrėti, ką psichologija arba religija žvelgia į tą šventės, nors tada šiandien yra ypatinga diena, šiandien yra lygiadienis, šiandien yra iš tikrųjų ir religinio pobūdžio diena, pagerbiam Švento Joną Krikštytąjį. Taip pat šiandien yra mūsų archainės kultūros arba iki krikščioniškos kultūros, yra pagoniškos kultūros, irgi tokia atsiminimo diena ir pažėjimas, ką mes galim iš to lobino, sakym, pasisemti, kur čia sueina, susiderina ar kur nesusiderina, bet mūsų šiandien, manau, kad esmė yra pasikalbėti apskritai, ką reiškia švesti, kas yra šventė žmogaus gyvenime, kur jinai subręsta, kur jinai veda, ir ar šventėse iš tikrųjų mes galime atrasti savo kasdieninio prakaito prasmės buvimą. Taip, ir čia, žinai, psichologijos požiūris į šventes ir jų šventimą yra pakankamai aiškus, ir jisai, na, maždaug taip jį galime apibūdinti, kad žinoma, švenčių reikia, kadangi tai yra atokvėpis, tai yra atsiplaidavimas tam tikras nuo kasdienių darbų, nuo įtampų, nuo nerimų, nuo įvairių emocinių problemų, ir jeigu šventes žmogus gali švęsti, jeigu jos jam nekelia papildomo nerimo, o aš labai dažnai susitinku ir turiu tokią problemą savo kabinete ar tiesiog aplinkoje, ne tik su joninėm, bet ir su kalėdomis, su kitomis šventėmis, su gimtadieniais, kada žmogus sako, nu man tai čia ne šventė. Depresijos, apraškos kliesys, vienatvės arba pavydas, vienatvės paaštrėjimas, ir tada šventė tampa papildoma psichologinė problema. Taip, Andriu, ne tik turbūt tavo kabinete, bet ir pas mus kunigų zakrastijose ir bažnyčiose, to sakym, šventės to išmušto vienišumo, liūdesio, pasimetimo, kartais net ir neteisėtų vos nesuicidinių minčių yra pakankamai apstūdė, labai paaštrėję. Destruktyvių minčių. Taip, žmogus jaučiasi, kai visi kiti švenčia, o jam netitinka, jis jaučiasi netitikas to šventės standartui arba turiniui,
Nes šventė reikia tai šeimos, tai mamos, tėčio, kūčios, vakarinė. Arba dabar, ten stalo taip, nukrauto. Stalo nukrauto, kažkokiu tai išvyku, iškilu, kitų dalykų, jam reikia automobilio. Dabar ką daryti tam žmogui, kuris, sakym, švenčia kūčias, prieš tai palaidoja savo žmogų, o jis yra vienas. Nes vaikai užaugo ir gyveno užsienyje, ne? Ką reiškia švęsti ir būti visiems kartu, kai visi sėdai mašinas nuvažiuoja, o tu iš tiesų, nu, troleibusas, autobusas iki tam tikros pikniko vietės, šventinės vietos nenuveža, ne? Tas depresija, finansinės galimybės, ne? Automatiškai jautiesi diskomfortą, nes tu negali finansiškai prisidėti tiek, kiek visi prisideda į kažkokius tai bendras vaišės ar bendras kažkokius tai malonumus ir ženklus. Tai aš pilnai suprantu, Andriu, ką reiškia pačiam, nes pats irgi savo kunigiškoj tarnystėj, kas, nu, labai dažnai mes, manau, kad abudu savo rankose laikome tokius žmonės, tokių žmonių jauseną, savijautą, vidų ir tenka mums abiems labai rimtai padirbėti, kad išsaugoti šiems žmonėms ramybę ir tuo pačiu ir tau ir man dar reikia kartu sudalyvauti ir tuose su tai žmonėm, kurie švenčia, palaikyti jų šventinę nuotaiką, išryškinti šventės prasme ir tiesiog būti kartu. Aš nežinau, ką psichologai sako, bet ko reikia, kad šventė įvyktų? Dažniausiai pakvietimuose, nežinau, kiek tu buvai gavęs pakvietimų, kviečiame jūs į tokią šventę. Dažniausiai labai yra populiaru ir madinga rašyti kvietime, privaloma turėti gerą nuotaiką. Dreskodas būna dar išrašytas. Na, kažkoks dreskodas. Taip, čia gal taip truputį ironiškai atsakant, ko reikia, kad šventė įvyktų, reikia geros nuotaikos, aišku, geros sveikatos. O prieš tai, o tai bus jau čia kunigėlis. Matom, kad šventės pirmiausia reikia įvykio. Įvykio, kuris subręsta kasdienybei, nes ir sekmadienį subręsta po 6 darbo dienų, gimtadienį subręsta po 9 mėnesių gimties po motiną, santokos metinė subręsta už kantriai nešamą kasdieninį santokos ir šeimos gyvenimą. Net ir mirtis, kaip kurio mes kaip krikščionys vadiname žmogaus gyvenimo šventimas, jis subręsta po ilgesnio arba trumpesnio paties žmogaus gyvenimo čia žemė. Tai jeigu galime šiandien visi sutarti, kad va, joninė švenčia, mane reikėjo Jono krikštito, jo liūdėjimo, jo kankinystės, į kurią įsiterpia papročiai, kultūra, arba sakykime, šiandien religedinis, tai būtent ta visa archaiška pagoniškoji kultūra, kuri įneša savo žvilgsnį, savo pajautimą, jauseną su gamta ir visais kitais dalykais, įvykis. Mhm. Įvykis, kuris ženklina tą, bet ir bažnyčia savo oficialiuose dokumentuose ir popiežiai, tiek ir pačiam šventajam rašte, aš kažkodėl visiškai taip atsitiktinai prisiminiau istoriją, kai karalius Saliamonas, kuris pastato šventyklą, išpošė ir perneša į šventyklą sandoro skrynę, kurioje buvo saugomos plokštės su 10 dievo įsakymų, indelis su mana, Arono lazda, kurie perskirta buvo jūra žydams išėjus iš Egipto nelaisvės. Karalius elgėsi kaip vaikas. Šoka, dainuoja, išsirengia, nu tiesiog... Nu kaip normalus lietuvis prie joninių laužo. Taip, jisai tiesiog bet šokinėja prieš tą sandoros skrynę. Jisai švenčia, jisai gyvendino savo pažadą, jisai subūrė tautą, jisai tautą pastumėjo išeiti, pastatyti šventyklą, kitus dalykus. Reiškia, šventė vainikuoja tam tikro pakankamai sunkaus, kūrybingo, atsakingo darbo etapą ir labai dažnai žmonės žiūri, kad šventės yra na, visiškai nereikalingo laiko praleidimas, švaistimas laiko. Tai aš manau, čia pabūsiu, nežinau, galbūt tas negeras kunigas, kas sakysiu atsargiai. Šventės nėra nereikalingai praleistas laikas, išeikvotos galimybės ar nepadarytų darbų egoistiškumas. Ne. Kunigas jums sako, švęsti šventės yra būtina. Nes būtent žmogus yra skirtas, mes per šventes švenčiam savo gyvenimą, savo būtį, savo gyvastį, savo talentus, džiaugsmus. Tiesiog kartais paprasta santykių su kitu, kuriam kasdienybėje ant tiek susiurėja laikas, kuris tam patik iki funkcinio pareigybinio susiderinamumo. Taigi mes labai džiaugiuosi, kad mes galime švęsti ir kaip psichologas, ir kaip kunigas, ir kaip krikščionis, ir kaip pasaulį vedantis žmogus švęsti šventes. Tikrai taip. Švęsti. Tai va, mes toliau yra pradėjome. Man labai, žinai, sukėlė šypseną, kad tu sakai, aš būsiu dabar blogas kunigas. Man, ta, žinai, tokia amerikiečių filmų stereotipas, žinai, blogas kunigas, geras policininkas, geras psichologas, tai blogas geras. Bet tikrai aš pratęsiu šitą mintį iš psichologinės pozicijos, nes labai artima pozicija.
Tai dabar padarykime trumpą pertraukėlę ir po jos grįšime į studiją. Mūsų angelai ir demonai. Grįžtame į studiją ir tęsiame laidą Mūsų angelai ir demonai. Klausytojams priminsiu, kad prie mikrofono psichologas Andrius Kaluginas ir kunigas Ričardas Doveika. Šiandieną mes šnekame apie šventes, kadangi yra joninės ir laidos bendras pavadinimas Mūsų dienos kaip šventės. Ir Ričardas labai gražiai paragino, kaip su pavyzdžiais, kaip reikėtų švęsti, kaip reikėtų žiūrėti į šventes, kad tai yra neatsiejama mūsų gyvenimo dalis. Tai, žinai, na, psichologija čia netoli nuo to ir išties raginimas švęsti šventes yra tikrai panašus. Dar toliau aš nueisiu. Aš pasakysiu, kad toliau giliau tą prasme, bet priartėsiu prie laidos pavadinimo Mūsų dienos kaip šventės. Tai šiuo atveju, kada tu sakai, ko reikia šventei, tam, kad jinai būtų, tai būtina sąlyga, kad būtų įvykis. Čia aš su tavim sutikčiau. Žinai, kaip sako, būtų proga, o šventę rasim. Čia su tavim sutikčiau, bet su tokia mintim, kad na, psichologiškai to įvykio galbūt nereikėtų laukti išorėje ir nelabai galbūt reikėtų ryštis prie jo. Na, taip, žinai, žiūrim kalendorių. Kiek mes turim tų švenčių kalendorinių? 5, 6, na, su gimtadienio, su vestuvių jubiliejumi, su pačiomis vestuvėmis, vaiko gimtadieniai, nu 10. Na, galbūt 12 kalendorinių tokių šventų. O tarp jų kas? Tai žmogus, žinai, dirba, štai laukdamas tų švenčių, tada per šventės kažkaip gali, žinai, nesaikingai atsipalaiduoti, tada, va, kaip tu sakai, ryte skauda gal ar dar kažką, tada iki to šventės, tada atostogos gal kaip šventės, tada nuo atostogų iki atostogų. Tai čia toks įgaunasi truputį dingas ratas. Tai aš visada sakau, kad nuostabus amžinatilsį Kernagio pasakymas, mūsų dienos turi būti kaip šventės. Ir dabar ateina klausimas, kaip tai padaryti? Ir čia tai, ką tu, Ričardai, ir sakei. Įvykiai. Šventė nebūtinai turi būti kažkas grandiozinio. Šventė nebūtinai turi būti kažkas fejeriško, na, sakykime, tokio lygio kaip kalėdos arba kaip joninės. Tai gali būti mikro įvykis, kurį jūs arba pastebėjote savo kasdienybėje, arba patys jį sukūrėte. Mikro įvykis. Susitikau šiandieną žinių radio studijai su Ričardu. Šiandien, pirmadienis, na taip, joninės, bet tiesiog pirmadienis, praeitą pirmadienį buvo tas pats, man tai ir šventė. Jo, ir žinai, Andriu, tai ir mano sakai, diena tampa kaip šventė. Aš dabar kaip tik prisiminiau, kai studijavau Romoje ir buvau pas savo kursinį nuvažiavęs į Siciliją, į kaimą Sicilijos, kurisai tarnavo. Ir, vat, kaip sakai, vat, kad šventė reikia to paprasto kasdieninio įvykio, ne? Ten niekad nepamiršiu, kai jisai pasikvietė aplankyti vieną vyresnį amžių tokią senukų šeimą, kurie išgyveno savo labai didelį įvykį. Tragišką įvykį, jie būdų važiavo motociklu, kuris buvo su vežimėliu. Ir važiuodami tenais, kadangi būdų garbaus amžio, ten atsitiko kažkas to, kad apsivertė jie su tuo motociklu, iš tikrųjų nelaimė, ir ten senelių kojo lūžo, močiutė mėlynė įsistatė, juos tenais sugrįžino atgal į namus, ten senelius tvarstė koją, bet kas buvo unikaliausia? Tai yra įvykis, aš kviečiu jūs kartu kleboną, nes reikia pasimelst, tai jis buvo klebonas, aš buvau jos svečias, tai mes kartu nuėjome. Visas kaimelis buvo susirinkęs prie to namo, kadangi Sicilija, vasara, karšta, tai kas viduj, kas laukia, visi klausėsi, kaip močiutė su dėduku pasakoja, kaip močiutė ten dėdukui grumojo, kad tas kažkur žiūrėjo, ten nepastebėjo ir jie būdų apvirto. Ir kaip čia viskas buvo, žinai, tas visas itališkas, ar sicilietiškas, tas karštas temperamentas. Ir vakar artėjant visi taip žiūri, kažkaip visi dingo. Ir po gero pusvalandžio visi su ryšuliukai susirinko. Ir žinokit, sieklyčio ten tvardė, ten dideliam pastate buvo nukloti stalai. Itališko maisto, tai kaimietiško. Taip, suneštinis. Ir visas kaimas džiaugiasi, kaip gerai senelių su močiutė dar pavyko iš tos nepatogios situacijos išbrysti, ten tik tai kojos kažkoks lūžės ir močiutė į mėlynę, bet džiaugiasi visas kaimelis. Jie išklausė problemos, jie padėjavo, bet paskui gavosi
toks nuostabus, puikus vakarėlis su dainomis ir itališkų, sicilietiškų naminių maisto, aš tada supratau štai, kad reikia vienintės, kaip ir pats Andrius sakai, mažytės priežasties, kurios pozityvus išsisprendimas tampa priežastimi džiaugtis ir švęsti. Taip, bet taip, kad šventajame rašte, kur pasaky, parašyta, kaip jūs sakė, kad tenais užtenka, kad kubilas įrūktų nuo vieno mažo raugo gabalėlio. Ir kaip šeimininkė šluoja, pametosi drachmą, pinigėlį ir rūpestingai ieško, surandosi, susikvečia savo kaimynės ir sako, džiaukitės kartu su manim, aš radau pametusi savo pinigėlį. Ne? Tai būtent tėvo įvykiai paprasti, kurie leidžia. Ir tada tik atsiranda turbūt tas paprastas dalykas, kaip visą tą žmogaus vidinį poreikį švęsti, mes atidengiam šiandien, kai esam įtampoj, psichologiniai įtampoj, darbo krūvoj, skubėjime, kai iš tikrųjų mes jau matom, kad laikas nebe savaitėmis, bet mėnesiais teka, ne, kad, tai, ar, ko mums tada reikia? Pavalgyti? Mes kiekvieną dieną buvom pavalgę. Ar reikia labai stipriai išgerti? Mes galim kiekvieną dieną tą padaryti. Ar reikia kažką tokio susikviesti 100 žmonių, nu tu gali padėti konferencinį skambutį, susidėti visus į ekranėlį ir su visais kartu pasišnekėti. Bet tada keliu klausimą, ko reikia šiandieno žmogui, kur šiandien švenčiam Joninės, ne, tikrai dega laužai, mėsos kvapas, kepsnių kvapas ir tikrai tokia šventė. Ne, ir kiek žmonių atsiduos tam tik tai pavalgymui, atsigėrimui, išgėrimui ir skaudančią galvą ryte, ir kiek žmonių šves visus šitos dalykus matydami tik kaip priemonę, o priežastis, kad mes esame kartu. Ir tas įvykis, jisai mus sujungia ir leidžia patirti tą bendrystę. Šventė ir yra taip. Bendrystė, taip. Kuriai visiškai nesvarbus maisto kiekis, nes valgymas yra kultūra, valgymas yra svarbu, atsigirimas geros giros ar taurės vyno yra ar ten geros arbatos, skanios kavos, tai yra iš tikrųjų būtina, ne? Bet tai tampa tikslu ar priemonė bendrystei, kuri leidžia mus taip švęsti, kad šita šventė mane vėl pakrauna ir psichologiškai, ir emociškai, ir dvasiškai, sugrįžusi kasdienybė toliau joje kantriai laukti bendrystės vėl. Ir manau, kad čia bent jau bažnyčiai mums pagelbsti tie periodai, kur prieš religinės šventės mes turime adventą prieš kalėdas, gavienę prieš velykas, mes turime aštuondinius prieš tam tikras bažnytinės šventės, kur krikščionis įeina į budėjimo, į laukimo periodą, į pasirengimo periodą, dvasinį maldos. Ir tada tas vat, šventės patyrimas, jisai persmelkia visą asmenybę. Tada tampa ne tik svarbu, kas padėta ant stalo, bet daug svarbiau tampa, kas susirenka aplink tą šventinį stalą patirti bendrystę. Tikrai taip. Nes šita bendrystė, matai, yra dar tokia sąvoka psichoemocinis klimatas. Ir aš kaip šitos dalies specialistas, ekspertas, patarėjas ir panašiai, psichoemocinis klimatas Lietuvoje, sako, yra prastas labai. Per šventes galbūt jisai gerėja. Tai čia Lietuvoje. O šeimose? Kas jį gali pagerinti? Na, aš tai sako, gal pinigų kiekis gali pagerinti psichoemocinį klimatą Lietuvoje, šeimose, ar tai ten geras darbas, ar kiti kažkokie laimės atributai. Visa tai teisinga. Pinigų reikia, gero darbo reikia, sveikatos reikia, viskas tvarko. Tačiau, va, imant šios dienos temą ir tai, ką tu pasakėjai, tas psichoemocinis klimatas, jisai tikrai gali pagerėti dėl paprastų dalykų. Švenčių. Mums reikia švenčių. Tik tai nebūtinai tų didžiųjų kalendorinių, kurios, o švenčių, jeigu mes sugebėsime, jeigu mes prisiminsime, padaryti mini šventę kiekvieną dieną patį sau, mikro įvykį ir per tą įvykį įeiti į bendrystę su kitais žmonėmis. Pavyzdžiui, gražus bendravimas. Tiesiog palinkėjimas geros dienos, Richardai, tau. Taip. Tai yra mano dovana tau, aš neturiu, jinai nieko nekainuoja. Arba aš galiu pavaišinti kavą arba tą, ką nors man tai jau šventė yra. Aš įeinu į bendrystę. Mikro įvykis, jisai
svarbiausia, jis turi ateiti mums, na, kaip sakoma, į tą mūsų šviesią galvą, apie jį prisiminti ir jį įgyvendinti tikrai daug nekainuoja. Ir štai mes turime šventę. Jinai trunka gal neilgai, pats įvykis trunka neilgai, bet nuotaika lieka ilgam. Ir taip tas testinumas taip. To įvykio, jis yra mane paskatinantis eiti tikrai pirmin, dėti pirmin. Taip. Dabar metas padaryti trumpą pertraukėlę, o po jos grįšime į Žinių radijo studiją. Mūsų angelai ir demonai. Grįžtame į studiją ir tęsiame laidą Mūsų angelai ir demonai. Priminsiu, kad šiandieną mes šnekamės su Ričardu Doveika apie šventes. Tai čia aš Andrius Kaluginas, psichologas ir kunigas Ričardas Doveika. Tai vis tiek mes su Ričardu jau prieiname tos minties, kad mūsų dienos kaip šventės yra unikali formulė. Tiek psichologinė, tiek dvasinė prasme. Žinoma, didžiosios šventės, va šiandieną, joninės, ar kalėdos, ar gimtadieniai, jas yra, nu, gal neprivalu, bet jas yra gerai švęsti. Gerai, kadangi per didžiosios šventės mes tikrai galim labai akivaizdžiai prisidėti prie bendrystės su kitais žmonėmis, su bendruomenės. Ir mes nepamirškime, Andriu, kad tokiu būdu švenčiame socialinius santykius, mes švenčiam savo visą socialinės visuomenės sandarą. Santykius mes dar kartą savo priminam, kad mes nesam sraiktelį sistemui, mes nesam patys savo dėl savęs, ne, kad mes esame savimi dėl kitų, mes esame savimi dėl kitų ir per kitus, vardan kitų, ne, nes mes būtent tas vat, vidinis, su kitais tas vat, vidinis mus ryšantis visas lobynas yra. Ir vat, gerai, mes tą būtų tiešneką, manau, kad čia viskas yra angeliška. Bet tai kur tada tas demonas šituose šventėse? Tai va, demonai čia ir yra nuo to, tame, nuo ko mes pradėjome. Kad jeigu mes liūdnai ir labai įtemptai žiūrime į tą šventę su pavydu, va, kada yra, kada tu sakai, oi, man tai čia ne šventė, arba, oi, aš neturiu pinigų. Čia... Ar tai sakytum, kad atsiveria tam tikros žaizdos žmonių? Aš manau, čia atsiveria žaizdos, čia atsiveria ir dvasinės, ir labai egzistencinės. Taip. Arba savo stereotipų ir baimę priimti kito nuomonę. A kartais baimė išėti iš aukos. Nes taip, jeigu aš nusimsiu aukos vaidmens drabužėlį, man teks daug ką keisti, manęs nebeužiaus galbūt, taip. Arba man dėmesio mažiau skirs. Čia atsiveria būtent to žaizdos, nes aš laikausi tvirtai tos pozicijos, kad pats savaime žmogus nėra piktas, nėra pats savaime pavidus, nu bent jau negimstama tokiais. O tokiais tampama. Žinoma, na, gyvenimas yra sunkus, įvairus, vieniems lengvesnis, kitiems sunkesnis, bet vat, kaip tu ir sakai, šventės taip pat kartais atveria mūsų tos demoniškus, nežinau, žydinėlius tokius. Mane pikta, mane pavydu, mane susierzinus. Ir mane turbūt tas stereotipinis, ir stereotipiniai tie demoniški polimai, ne? Jeigu tu, greip, kiek aš kaip kunigas gaunu skambučių arba klausimų, ar savaitę prieš santoką palaidojus tėtį ir mamą, atšaukti vestuves, ar švęsti savo gyvenimą toliau? Puikus praktinis klausimas. Ne, visuomenė mane pasmerks, nes stereotipas toks yra. Ir šetonas los nuo ryto iki vakaro. Netikintis, nemyli, tėvas motina nerūpėjo, egoistas, aha, materialistas, pinigus išleido, kas jie padarysi, ne? Ir kai visuomet bendraujas tokiamis, sakėm, temomis, tenka atsakinėti į tos klausimus, būna labai ilgas pokalbis, gilus, rimtas pokalbis, nes tu turi atsakymą padėti suformuoti pačiam žmogui, o ne įtikinti tuo atsakymu, kurį norėtum, kad žmogus atsakytų tau, bet turi atsakymą jame subrandinti, kad tai būtų jo sąmonės atsakymas. Bet tikrai džiaugiuosi, kad pavyko ne vieną porą padrasinti, išvesti savo santoką. Nes manau, kad amžinybė esantys tėvai, jie džiaugiasi, kad mano gyvenimas tęsiasi toliau. Nes būtent ir va tada turėti galimybę atstovėti tą visuomenės šetonišką tam tikrų pozicijų ar nuomonių pinkles ir gyventi savo gyvenimą. Nes jeigu esu vertybiškai stiprus, jeigu esu religiškai gilus, jeigu esu dvasingumo siekiantis žmogus ir tikiu tuo, ką išpažįstu savo tikėjime, tai aš į tai remiuosi.
Ir būtent man galbūt net savaitę po tėčio ar mamos laidotuvių. Švęsti savo santoką, gimimo jubiliejų, pačias kalėdas, velykas, valstybinės šventės, išeiti į gatvę, dalyvauti bendrystėje, tai ir parodo, koks yra mano tikras santykis su tais, kurių netekau, koks yra mano tikras santykis su pačiu savimi ir savo gyvenimu, koks mano tikras santykis, ką aš atrandu šventėse. Ir manau, kad šiandien, ką mes kartais matom, tą negatyvų šventės aspektą, ne, nebūt ne Lietuva, bet visam pasaulyje, buvo Europoje, kur iš tikrųjų žmonės yra pervargę, yra įtampoje, kur ganas reikia atitrūkti, reikia užsimiršti, reikia save užglušinti, reikia atsiduoti kažkokiam tai persivalgymui, persigėrimui, va, jeigu va, ryties kodės galva reiškia, va, toks pabėgimas. Pabėgimas. Ir šventė tampa ne bendrystė. O pabėgimu. Taip, asmeninių psichologinių problemų sprendimų ir pabėgimų nuo ko? Nuo savęs, nuo savo kasdienybės. Taip. Tai va, jeigu mes galim padėti žmonėms apsaugoti šitą žvilgsnį, kad šventė nėra pabėgimas nuo savo nesėkmių, nuo savo įtampų, nuo nutrukimo savo neryštingumo ar valios tokos priimti tam tikrus sprendimus, tada taip, tada šventė ateina su visą savo turiniu. Bet kitu atveju šventė iš tikrųjų gali būti labai nelaukiama, liūdna ir ant tiek gilia psichologinė žaizda arba dvasinė žaizda, kad jie prie šventės pas tave beldžiasi Andriau į duris ir stovė eilė prie gabineto durų, tas pas mane bažnyčioje zakrastijoje. Ir tada mes matome, kad ir tada pačiam, visuok, po tokio pokalbio tu turi ateiti į bendruomenę ir kalbėti šveskim, džiaukimės, įvyko įvykis, tikėjimo, religijos įvykis, kai žmogus ateina su rožančiom rankose, bet jis netiki tuo įvykiu, ką jis nori švęsti. Tai aš manau, kad šventė reikalingas ne tik įvykis, bet ir tikėti tuo įvykiu. Mes švenčiam Joninis, ne, mes tikim šiandien lygedinis. Ar mes tikim va, tą tiesą, ką Jonas Krikštytojas, ar mes tikim, kad mūsų, sakykime, religinė patirtis būtent per tos gamtos patirtį šiandien ateina ir subręsta kito, kas mes esam šiandien. Ne, ar mūsų gyvenimų patirtis, turėjimas, netekimas, iš tikrųjų subrandina mano sąmoningą atsiliepimą. Ir ar aš esu visas šitoje šventėje, ar aš tikriu savo valstybę, švęsdamas valstybę, ar aš keliu vėliavas vien dėl to, kad yra akcija, atrakcija, ir aš niekad nepamirštu, man šypsana kėlė, kai šventėm šimtmetį ir buvo akcija, iškelkim trispalvę 16 vasarį, nu, pritruko parduotuvėse trispalvę, ne? Kadangi kovo 11 nieks nekvietė akcijos, atrakcijos, iškelkim vėliavas, jau beveik niekur ir nebuvo, arba buvo 3-5 kart mažiau negu vasario 16, ir parduotuvės lūžo nuo tų vėliavų. Ne, tai ar tu tiki savo valstybę šventėmis, kurio šventėj, kad jinai nepriklausoma, kad jinai laisva, kad jinai demokratiška, kad jinai suteikia man galimybę realizuoti, gyventi, galbūt man suteikia ir iššūkių, bet būtent šitoj valstybėje savo iššūkius aš ir, nusakym, ir pajėgus ir spręsti bendrystę su kitais. Ir aš švenčiu vis tiek savo valstybę, nesvarbu, kokiais iššūkiais aš joje susiduriu, bedarbystė, vienišumas, kiti dalykai, bet aš švenčiu šiandien savo valstybę. Ar aš visas tas šventės, tas va demoniškas, žinai, ai, tau čia nuskriaudė, ką šitą valstybę, ką tu iš jos gavai, ką ne tau davė, iš to šventės, nu, kas iš to, nu, atšvesi, kad jis velykas, po metu vėl tas pats bus. Va toks negatyvas, kuris, ir tada gaunasi, kas tada gaunasi pyktis, tada to nereikia, ano nereikia, kam to reikia, tada man šito nereikia, ne, kas man iš to. Ir galima lygioj vietoj susigadinti šventę ne tik tai savo, bet ir visiems kitiems, ir iš tikrųjų, nu, labai gaila, bet bus du liūdni žmonės, kurie tiesiog nutos viens nuo kito. Ir jie pakenks tikrai ne kitiems, jie pakenks sau. Pirmiausia, taip. Nes aš turiu tokią tradiciją su šeima, mes Joninės švenčiame Verkių parke. Ten būna labai gražūs renginiai, šokiai, chorai, dainuoja, tradicijos, ten vainikai. Ir visada, da, labai daug žmonių, aš nežinau, ar tau teko būti Vilniuje Verkių parke šventime, bet visada aš matau žmonių, kurie tarsi atsiriboja nuo šito šventės. Jie atėjo. Dažniausiai būna tokie, žinai, vyrukai, kuriuos atsitysė, nežinau, žmonos, nežinau, nuo ko juos ten atitraukė, bet jie tokiais nepatenkintais veidais, nu, tokie, žinai, kad citrina ant veido. Ir jie atrodo, ai, tokie, žinai, pikdžiugiškai, nu ką jūs čia šokate, ką jūs čia, žinai, dainuojate. Primityvų, čia Lietuva, žinai, tokie savo. Ir jie vaikšto tokiais niuriais veidės, o visiems aplinkui gerai, žinai, mes su žmona šokam, dainuojam, žinai, vaikai aplinkui, nu, tikrai labai nuostabi nuotaika. Ir aš galvoju, ir šiemet greičiausiai, va dabar taip yra. Tai reiškia, bus tokių žmonių, ar kam jie daro blogai, ar sau, ar man.
Ar mums tie, kurie dainuoja šventę... Jie nuskriausdami save įneša destruktyvo visą, užkrečia tą visą, visą erdvę, bet manau, kad labai gerai priėmė prie vieno dalyko, kad šventės turinys tai yra tavo atsiverimas tai šventi ir tai bendrystė. Taip. Tai iš esmės tą patį sakei truputį anksčiau, ne, kad reikia tikėti tuo, ką darai, kad tai būtų nuo širdų ir tada ateina tas džiaugsmas. Ir šventės visiškai nežiūrėjau, pažiūrėjau, aš tai mano didžiausia svajonė, aš kai matau, buvau, ar poezijos pavasarys Vilniuje, ar kokia nors vas, šokių vakarė, aš galėčiau, mano valia būtų, kiekvienas vakaras, savaitgaliais būtų šokio aikštelės Vilniuje, ne, ir ar tas, ar galimybė išeiti, kur tau paruošta šventė, ne, miesto žmonių buvimo šventė, laisvalaikis, ne, kur galėtum pašokti, paklausyti muzikos, poezijos, ar tai yra vieta spręsti savo socialinės problemas, kad gauni mažą pensiją, ar kad esi vienišas, ne, tai visos sąlygos sudėtos išeiti, būti, bendrauti, pasisemti ir, sakau, save traukti į tą pozityvą, kur tampa dideliu nuolankumu drąsai išeiti iš tos nuskriaustos aukos būsenos ir iš tikrųjų švęsti savo gyvenimą kiekvieną dieną. Taip. Švęsti tai nereiškia balevoti, tai nereiškia, kad lūštų stalai, kad būtų angėrimai įvairūs, arba va, kaip tu sakei, kad jau jeigu ryto, ant rytojų skauda galvą, tai reiškia, jau buvo gera šventė. Ne, mano manimu, aš... Sveiko gyvenimo vis tiek atstovas, mano manimu, tai yra bloga šventė, jeigu tau rytoj nuo šventimo skauda galva. Taip. Bloga šventė, gera šventė, kada tau yra ir jos metu puikiai pakilėta nuotaika, kada tu tiki tuo, ką tu darai, ir tada, kada tu jauti tą bendrystę, ir tada ir tau tą pačią dieną, ir šiandien neskaudės galva, ir rytoj neskaudės, nes rytoj bus kita šventė. Taip. Rytoj tu sutinki žmogų ir sakai jam labą dieną. Taigi šventės iš tikrųjų veda į sugražina į kasdienybę, bet atnešdami naują kasdienybę į prasmę. Tikrai taip. Naują padrasinimą, naują viltį, naują pastumėjimą, reiškia naują jėgos pliūpsnį. Ir būtent šiandien teisingai išgyventa šventė iš esmės savo vidumi, savo sąmonė, savo tikėjimu. Net tikėjimu, tai ne vien tik tai sakau religingumu, tikėjimu savo valstybę, savo gimimu, savo santoką, savo šeima, savo giminės ar šeimos įvykis, gebėjimas apskritai pasidžiaugti kito sėkme ir kito džiaugsmu, tai gydo mane nuo egoistiškumo ar nuo negatyvių poreikių, ne, formuoja mane kaip asmenybė, suteikia man prasme kasdienybei ir leidžia suprasti, kad šita žemė nėra ašarų pakalinė, kur reikia kažkaip tai lažą atlikus, būti iškilmingai palydėtami į 1,5 metro gylio duobę, niekada nesupratus, kad gyvenu, bet irgi negaliu likti abejingas, kai man gyvenimas atiduoda šventę ir gyvenimo pajautimą šiandien, o aš pasiduodu tam demoniškam instinktui ir pasakau, per žemas lygis. O aš tai geriau pasidaryčiau. Ir iš to geriau pasidaryčiau gaunasi vienas nuliūdęs, piktas, pavydus žmogus. Depresuojantis žmogus. Taip, ir tas gaunasi grinčas, kuris pavogė ne tik kalėdas, bet pavogė prasmiškas dienybės. Šventės bus. Norime mes to ar nenorime. Yra žmonių, kurie vis tiek jas šves. Kalėdos bus. Nepriklausomai nuo mūsų. Joninės bus. Norime mes to ar nenorime. Bet kas nuo mūsų priklauso? Ar būsime jose mes? Va čia priklauso. Kokie, kiek ir kaip. Ir kaip. Teisingai. Tai va, tai linkime jums, gerbiami žinių radijo klausytojai, gražių švenčių. Tiek šiandien, tiek rytoj, tiek poryt. Psichoemocinis klimatas visos šalies priklauso nuo mūsų pačių, nuo mūsų šeimų. Nuo to, kiek ir kaip mes galime švęsti šventes. Nes buvo teisus amžinatilsi, Kernagis, mūsų dienos kaip šventės. Tik tai supraskime tas šventas teisingai. Jums reikia ne to, ką turi, bet tai, kas esi, tavęs šiandien čia ir dabar. Linkime gražios jums ir šventiškos likusios dienos. Priminsiu, kad čia buvo laida Mūsų angelai ir demonai. Ją vedė psichologas Andrius Kaluginas ir kunigas Richardas Doveika. O šios ir visų kitų laidų įrašus galime rasti žinių radijo interneto svetainėje žiniuradijas.lt. Richardai, šiam kartui tiek. Sėkmės, gražios šventės, Andriu. Gražios, ačiū. Iki. Mūsų angelai ir demonai.